Štai taip gražiai ir lyriškai pradedame jau paskutinį apie stabdžių programos valandą. Darbo savaitės viduriukas ir šiandieną galima vėlgi sakyti, jog trečiadienis yra svečių diena. Šiandieną pas mus vėlgi atkeliavo į svečius dvi žavios damos, smuikininkės Vitalija ir Gintė. Gerą dieną. Gerą dieną visiems. Sveiki. Su pavasariu. Dėkui, jūs taip pat. Su darbo savaitės viduriu, aš nežinau, ar jums ta antroji savaitės pusė, kaip daugeliu, kaip jau arčiau savaitgalis, laimingesnė ir geresnė, ar ne? Ne, paprastai antra savaitės pusė man būna darbingesnė. A, tai jūs dar tik įsivažiuoja, taip kaip sako, tuos rimtosius darbus. Tikrai taip. Pakalbėkime mes apie jūsų pomėgį ir jūsų darbą to pačiu, ir hobį tikriausiai, ir gyvenimo būdą. Smuikas ir jūs, aš teisingai pasakiau, tai yra, na, kaip jūsų antroji pusė beveik. Na, iš dalies taip, nes tikrai daug laiko praleidžiam, tiek darbo metu tenka ir laisvalaikiu. Tai iš tikrųjų šeima šiek tiek dalinasi dėmesiu su instrumentu. Yra šeimoje naujas narys, kuriam šiek tiek visi pavydė. Taip, yra. Taip, ir iš ties tai yra ne tik tai mūsų darbas, tai yra mūsų pomėgis, galbūt muzikos instrumentas tai yra mūsų didžioji meilė, mes grojam smuikais, tai smuikas yra mūsų didžioji pagrindinė gyvenimo meilė ir prasmė. Ir mes ne tik tai darbe grojame, mes grojame ir laisvu nuo darbo metu, ir mes grojame nedarbo metu muziką, kurią mes mėgstame. Tai yra ne tik tai klasikinė muzika, bet ir populiarioji. Roko filmų muzika, o dabar mes pradėjome groti ir tango bei latino stiliaus muziką. Aš skaičiau vieną straipsnį apie jūsų kvartetą, jog visa muzika jums yra vienodai įdomi. Taip buvo pasakyta ir jūs to vadovaujatės. Tikrai taip. Nuo, kaip sakėte, ar ne, roko iki klasikinės muzikos, tai labai platus rėmai. Taip, iš ties mes, tarkim, rudenį grojame spalio mėnesį koncerte didžiulį, labai gražų Antonio Vivaldi kūrinį, o po savaitės mes jau grojame roko kūrinius. Tais pačiais savo instrumentais smuikais. Jūs tokia truputėlį revoliucionieriai. Na, galim sakyti ir taip. O gerai, tuomet na, pagal sudėtingumą, klasikinė muzika ar, nežinau, Led Zeppelin ar kažkas tokio panašaus? Na. Yra sudėtingų šiuolaikiškų kūrinių? Taip, labai sudėtingų. Ir juolab, kad mes 20 metų mokėmės ir grojome tik tai klasikinę muziką ir nuo pat mažų dienų mus kėpijo groti teisingai, taisyklingai, o kartais roko muzikoje reikalingos išraiškos, kurios ne visada tinka klasikoje. Gerai, pakalbėkime tuomet apie pačią pradžią jūsų kaip smuikininkių. Kada tai prasidėjo ir kodėl? Na, su smuiku turbūt vėliau negu 6-7 metai niekas ir nepradeda draugauti, o daugelis ir anksčiau. Tai aš, man rodos, pradėjau kokių 6 tikriausiai, kai atvedė į paruošimąją grupę Čiurlionio menų gimnazijoje, tada dar buvo meno mokykla. O Vitalija turbūt panašiai pradėjo, taip, ar ne? Taip, aš tik Klaipėdoje, bet taip pat 7 metų pradėjau groti smuiku. Metai iki pirmos klasės maždaug jau visi pradeda čiupinėti tuos instrumentus, tai pirmoji klasė jau maždaug antroji būna visi taip jau susipažinę. O kodėl smuikas? Ar nusprendėt jūs, ar jūsų tėvai, ar mokytojai? Kaip vyksta tas procesas, kuomet vaikui yra priskiriamas instrumentas? Na, mano atveju, tai mano senelis dirbo toj mokykloj ir mano mama jau buvo mokiusis toj mokykloj. Tai toks kaip ir šeimos testinumas. Nelabai kitaip ir galėjo būti. Nelabai kitaip ir galėjo būti. Ir sesuo jau tiesa mokėsi, tik tai jinai mokėsi dailės skyriui, buvo truputį vyresnė. Tai va, tai kaip ir kito kelio pradžioj ir negalėjo būti. O kad viskas baigėsi tuo, kuo šiandien yra, tai per tą daugelį metų aš net ir pati ne visada tikėjau, bet taip atsitiko, kaip yra. Ir dabar Gintė groja smuiku ir tai daro labai nuostabiai. Nors pradžioje pati to net nesitikėjo turbūt vaikystėje. Taip, ir net ne vaikystėje. Dar net ir studijas pradėjus aš nebuvau tikra, ar visgi mano darbas bus groti smuiku, bet taip susiklostė per studijų metus, kad visgi užsikabinau ir likau toj srity po šiai dienai. Vitalio, jūsų istorija? Mano istorija šiek tiek gal nuotaikinga, todėl kad mano seserį pakvietė mokintis irgi Klaipėdoje esančią Eduardo Balsio menų mokyklą. Taip.
Ir jinai tiesiog pasijuto tam per sena, nes buvo ketvirtoje klasėje. Kaip tai skamba, klausykite, iš tikrųjų ką? Taip, jinai buvo ketvirtokė ir jinai jau pasijuto per sena, nes jai reikėjo dar kartą kartoti ketvirtą klasę ir jinai sakė, o dieve ne. Neisiu, taip. Na ir tuomet mama nusprendė mane vesti ir po metų... O atleiskit, jums buvo 7 metai, taip? Taip. Čia taip, ne per sena. Taip, aš buvau dar ne per sena. Gerai. Taip, ir baigus pirmą klasę balsio menų mokykloje, manęs tiesiog mokytojas paklausė, kuo aš norėčiau groti. Ir pastebėjo galbūt polinkį ar į darbštumą ar kropštumą ir pasiūlė groti smuiku. Aš tiesą sakant nelabai skyriau, kuo tas smuikas ypatingas. Man būtų pasakę, gal norėtum groti fleitą ar trombonu ar vargonais. Aš būčiau sutikusi. O kuomet supratote jau, kad tai jau yra profesionalu, kad tai gali tapti profesionalių lygmenių, ne tik šiaip muzikavimas? Tai manau, šiek tiek vyresnėse klasėse, kuomet prasidėjo koncertai, konkursai, festivaliai, į kuriuos mūsų veždavo labai šaunios mokytojos ir tiesiog pasidarė įdomu pačioms ir po to 12 klasėje, aš manau, kad tiesiog jau žinojom, kad stosim į muzikos akademiją ir tęsime mokslus ir tai bus mūsų darbas ir mūsų gyvenimas. Sakėt, kad na, kolgi mokėtės, tai neišvengiamai reikėjo draugauti tik su klasikinė muzika, o kuomet tada nusprendėt, kad yra na, ir kitų žanrų, kitokios muzikos ir galima tai na, su jūsų instrumentais atlikti? Na, aš manyčiau studijų metais. Galbūt šiuolaikiniams moksleiviams tai yra paprasčiau, nes yra YouTube, yra internetas ir galima tikrai atrasti įvairių užsienio atlikėjų, kurie groja klasikiniais instrumentais, ne tik klasikinė muzika. O mūsų laikais tai būdavo tik tai įrašai, nu, kur būdavo galima pasiklausyti galbūt džiazo, tikrai gerų džiazo atlikėjų. O grojančių roko ar pop muziką klasikiniais instrumentais tuo metu mes tiek daug nežinojome. O štai studijų metais tiesiog patys rasdavom natas, pabandydavom pagroti, atsirado galimybė rasti internete daug medžiagos. Manau, kad nuo to ir prasidėjo. O kokie buvo pirmieji kūriniai, ne klasikiniai? Ne klasikiniai, tai manau, buvo vienas kūrinys, kurį mes ir atliksime tarp kitko koncerte penktadienį. Tai buvo Carlos Gardel tango Poruna Cabeza, kuris jau daug metų mūsų repertuare ir jis vis dar žavi klausytojus. Koncerto pavadinimas yra tarp tango ir latino, tai būtent na, tokios ir bus ribos, ar ne? Taip. Mes atliksime tango muziką, atliksime latino stilius kūrinius ir bus kai kurie kūriniai, kuriuos labai sunku įtalpinti į kažkokius rėmus, kaip tarkim Kusturicos, Bregovičiaus muzika. Klausykit, toks taip. Geras bus ritmas. Taip. Papasakokit apie jūsų styginių kvartetą, Arči kvartet, teisingai ištariau, ar ne? Taip. Be jūsų dar yra, ar ne, altas ir violončelė. Taip. Čia jau vyrai valdo. Taip. Mes gražiai pasidalinę dvi merginos, du vyrukai. Tai yra klasikinis styginių instrumentų kvartetas, kur griežia du smuikai, altas ir violončelė. Aš esu smuikininkė Vitalija Makrickienė, šalia manęs kolegė Gintė Kriščiūnaitė, altu groja Mantas Makrickas, violončelė Mykolas Rutkauskas. Ir mes pradėjome savo kelią kaip studentų styginių kvartetas, mes turėjom tiesiog tokią paskaitą ir grieždavome klasikinę muziką, Bramsą, Šostakovičių ir visus kitus nuostabius kompozitorius ir šalia to pradėjom bandyti atlikti įvairesnę muziką. Patys ieškojom natų, darėmės aranžuotės ir štai po truputį išsivystė viskas iki to, kad mes rengiame gražius ne tik klasikinės muzikos koncertus, į kuriuos kviečiame žmonės. Ir tą darote daugiau kaip 10 metų, ar ne? Kolektyvas yra susiformavęs ir nekintantis ir taip toliau. Na, per 10 metų, žinoma, šiek tiek kolektyvas kito, todėl kad kai kurie nariai studijų metais išvažiavo kažkur kitur studijuoti, galbūt baigė, rado kitų užsiėmimų, o dabar jau mes tokiai sudėti grojame kurį tai laiką. Gerai, mes darom trumpą muzikinę pauzę, grįšim po 5 minučių ir pokalbį pratęsim. Radio stotis Kelyje. Po trumpos muzikinės pauzės grįžtame link mūsų pokalbio su mūsų studijos viešniomis, styginių kvarteto Arči kvartet narėmis Vitalija ir Gintė. Išsiaiškiname štai, mėly klausytojai, netrie, jog neegzistuoja kūrinio, kurio negalėtų savaip pergroti kvartetas styginių.
Dabar jau teisit pasakyti atrį, kad visi žinotų, kad tai galima padaryti. Taip, na, su retom išimtim, tarkim, hip-hopo kūrinius yra pakankamai sudėtinga atlikti styginių kvartetui. Bet jūs bandėt? Dar pabandysime, aš manau. Bet čia iššūkis, aš įsivaizduočiau, turėtų būti įdomus dalykas. Na, tarkim, Bruno Mars'o Uptown Funk mes bandėm groti. Tiesa, be būgnų jisai, šis kūrinys skamba kiek sudėtingai, bet su būgnais skamba visai neblogai. Man iš tikrųjų labai patinka tokios viešnios kaip jūs, kur truputėlį, na, kitaip į tą klasikinę muziką žiūrit, nes, na, paprastas pilietis šiek tiek prisibijo klasikos, nes atrodo tai yra sudėtinga, atrodo tai ilgai trunka, gal aš nesuprasiu, gal man nepatiks, o štai pradėti pažindinti su tokiu būdu, aš manau, kad na, labai, labai tinka. Taip, man taip irgi atrodo, kad tai yra labai tinkama proga, tiesiog tokie du komponentai, pamatyti klasikinio kvarteto sudėtį, pamatyti, kaip atrodo klasikiniai instrumentai, kaip jie skamba, bet neapkrauti pernelyg savo smegenų kažkokiom ilgom formom, kaip simfonija, kuri ten trunka 50 minučių ar panašiai. Ir tiesiog iš arti susipažinti su garsu tuo instrumentu, pasižiūrėti tiesiog elementariai, kaip jie atrodo iš arčiau. Ir nebijoti, kad būsi nuvargintas ir kad, pavyzdžiui, po darbo dienos tu tikrai nebenori jau eiti rimtos kažkokios muzikos, 3 valandų taip, klausyti, taip. Susikaupti. Tai dėl to, va, tokia forma tų koncertų, man atrodo, yra tikrai geras pasiūlymas, kad ir penktadienio vakarui, kas bus šį penktadienį, nes tai trunka truputėlį virš valandos, tai yra trumpos formos kūriniai, ir jeigu tau vienas kūrinėlis pasirodys kažkuom tai neįdomus ar nuobodus, jisai greitai baigsis, tai yra kelios minutės. Ir tokių pabiručių, taip sakant, visas būrys vienaip ar kitaip, vienam ar kitam žmogui kažką jisai atras tam koncerte. Ir nemanau, kad išeis pavargęs ir turėtų kiekvienas rasti savo kažkokią tai melodiją, kuri tikrai jį paveiks, palies. Ir tuo labiau, kad labai tikrai smagi yra erdvė, tai yra Vilniaus senamestis, galima prieš tai susitikti su draugu, po koncerto kažkur tai nueiti. Tiesiog tai yra komponentų visuma, kad tai yra tikrai geras pasiūlymas žmogui, kuris gal nenori eiti į roko koncertą, bet ir nenori eiti, sakysim, rimtos muzikos klausyti klasikos, ilgai. Taip. Renkantis ar ne tarp tango ir latino, paėmus tos rėmus, kaip ta vyko kūrinių atranka, nes na, sutalpinti į virš valandos į koncertą reikia taip jau griežtai matyti su cenzūra, tą darom, to nedarom, šitą įimam, šitą paliekam. Kaip vyko kūrinių atranka? Taip, iš tikrųjų mes esam pasirinkę 14 kūrinių. Repertuare tiek tango, tiek latino muzikos turėtumėm ir daugiau, bet vėlgi rinkome kūrinius, kurie derėtų tarpusavį, kurie būtų įdomus klausytojam ir kurie patiktų mums. Ir tarkim, tarp tango ir latino, ką mes galime atrasti, tai Goran Bregovič, kuris yra visiškai Balkanų kompozitorius, yra parašęs nuostabų tango. O po jos seks kūrinys Emir Kusturicos. Štai kaip. Taip, tai aš manau, kad tai galima labai tikrai surišti ir atrasti daug sąsajų tarp tų kūrinių, kurios skambės. Pas mus dar atranka tokia būna kartais paprasta. Mes pasidedam natas, pabandom pirmas 3 eilutes ir nusprendžiam, kad ne, tikrai neskamba, šito tikrai negrosim. Paprasta ir nesudėtinga. Tai čia to pačiu ir žmogui subalansuoto, kuris nėra susipažinęs su klasikinė muzika ir jam tiesiog na, toks įvedimas gražus, kaip jūs sakėte, ar ne, pamatyti klasikinius instrumentus, pamatyti kvartetą, atliekant tokią neįlinę programą. O klasikos mėgėjas, na, tas, kuris jau žino, išmano, jis gali 3 valandas atsidėti be problemų. Jis aš galvoju, kad tokiam koncerte ir klasikos mėgėjui turėtų patikti, todėl kad toks žmogus, jisai, visų pirma, tai jisai jau žino, kur eina įdamas į tokį koncertą, jisai ir nesitiki turbūt rimtos muzikos, nes kai kurie gal nelabai įsivaizduoja, kaip čia tas tango skambės, kai atlieka styginiai, o ne kažkoks ansamblis, sakysim, su ten bandonija, gitara ir panašiai. Tai žmogus, kuris mėgsta rimtą klasikinę muziką, eidamas į tokį koncertą, pats žino, kur jis eina ir aš manau, kad jisai žiūri be abejo kitaip tokį koncertą, negu žmogus, kuris tiesiog girdi pažįstamas melodijas galbūt, bet turėtų patikti, manau. Taip, ir aš manau, kad žmogus gerai išmanantis klasikinę muziką žinos, kiek darbo kainuoja atlikėjams paruošti vieną trumpą 3 minučių kūrinėlį.
Tiems klausytėms, kurie dabar liko suintriguoti, išgirdę apie jūsų kvarteto galimybes, apie tai, kad galite bet kurį kūrinį adaptuoti pagal save, informacijos daugiau reikėtų ieškoti. Kur? Nes, na, aš įsivaizduoju, jūs galite groti ir įmonių vakarėlį, ar ne, ir, taip, pavyzdžiui, naujosius metus kur nors sutikti ir dar kažką. Taip, išties mes turim nepaprastai paprastą tinklalapio pavadinimą mūsų kvarteto. Tai www.styginiukvartetas.lt. O, klausykit, viskas paprasta, reiškia, styginiukvartetas.lt. Ir ten jau yra viskas, ką jūs darot ir ką jūs žada daryti. Taip. O visus ir visas mes kviečiame penktadienį gišį, čia jau galima sakyti, jau galima ir ruoštis, į White Piano Hall koncertų salę, įstabus koncertas tarp tango ir latino. Ką reikėtų dar pasakyti žmonėms, kurie dabar galvoja, eit, neit? Aš manau, kad tikrai verta ateiti ir paprastai mūsų koncertai būna tokio gan atviro formato, tai vienas ne tik mes grojame, bet mes paklausim klausytojų, kaip jie jaučiasi, kas jiems patinka, apie ką jie svajoja klausydami mūsų muzikos, galbūt ką norėtų išgirsti kitame koncerte ir mums visą laiką labai malonu susipažinti su publika koncerto metu ir su jie pabendrauti. Vyksta bendravimas tarp kūrinių, ar ne? Nu, fantastika. Tikrai reikia eiti, tada mes dedam tą galutinį taip. Dar kartą primenam, penktadienis, kovo 23, White Piano Hall, tarp tango ir latino. Ačiū, Ginti, ačiū, Vitalija, kad atkeliavot. Dėkui jums. Iki kitų kartų. Malonaus. Iki.